galiuos alytiškiai yra pirmi visoje lygoje, vidutiniškai po 13,5. Ir tiekinius Kazakauskas ir Karolis Guščikas puikiai tą daro, čia Martyno Echodo. Dėjimas iš viršaus 19-metis drebina. Šiaulių situacija yra iš esmės laimėjimas. Jie gali gauti daugiau žaidybinio laiko, negu jo gautų įprastai Šiaulių komandoje. O čia Mindaugas Lukauskis iš viršaus. Veteranas primena, jog šuolio galimybių tikrai neprarado.